Ekspertai pataria. Laida Ekspertai pataria yra užsakomojo pobūdžio ir rengiama Lietuvos energetikos agentūrai įgyvendinant jungtinį projektą privačių elektromobilių įkrovimo prieigų įrengimas pagal ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo planą Naujos kartos Lietuva, finansuojama ES ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo priemonės Next Generation EU lėšomis. Labadiena, prie mikrofono Asta Lataitytė, čia laida Ekspertai patarė. Nors įkrovimo infrastruktūra Lietuvoje plečiama, vis dėlto patogiausia elektromobilį krauti privačioje stotelėje. Tam galima pasinaudoti valstybės skiriamą dotaciją, o įsirengti įkrovimo ir įsirengti įkrovimo prieigą. Kas ir kaip gali gauti šią dotaciją, viską šioje laidoje mums paaiškins Lietuvos energetikos agentūros laikinai direktoriaus pareigas einanti Agnė Bagočiūtė. Labadiena. Labadiena. Energetikos ministerijai patvirtinus projektų finansavimo sąlygas privačioms elektromobilių įkrovimo prieigoms įsirengti, Lietuvos energetikos agentūra jau yra paskelbusi antrojo etapo kvietimus fiziniams asmenims ir jau galima teikti paraiškas finansavimui gauti būtent privačių įkrovos stotelių įrengimui. Netrukus po to įvyko elektromobilumo konferencija, ji buvo tiesiogiai transliuota per portalus Delfi ir 15 min ir konferencijos metu buvo pateikta informacijos būtent ir apie paskelbtus kvietimus fiziniams asmenims gauti dotacijas įsirengti elektromobilių privačias įkrovimo prieigas. Kiek paraiškų jau yra gauta ir na, kokiai sumai per šias porą savaičių? Taip, tai labai džiugu pastebėti, kad gyventojai yra aktyvus ir netgi aktyvesni negu praėjusiais metais, kuomet mes skelbėme pirmuosius kvietimus. Ir prieš man ateinantį laidą jau buvo gauta beveik 800 paraiškų ir jeigu palygintume tą aktyvumą su praėjusiu laikotarpiu, tai pažiūrėjome tiesiog įdomumo būtent dėlį, kad kiek buvo pernai per tą patį laikotarpį gavus, tai buvo beveik taip per pus mažiau, nes 450 paraiškų buvo. Tai matom tikrai didesnį susidomėjimą ir džiaugiamės, kad gyventojai girdi tą informaciją. Be abejo, išlieka aktyvesni tie gyventojai, kurie gyvena individualiose namuose. Ir jų paraiškos vyrauja, šiek tiek mažiau gauname iš daugiabučių, tačiau vis tik ir daugiabučių gyventojai, tie, kurie turi galimybes įsirengti, jie irgi teikia paraiškas ir pasinaudoja šią galimybę turėti patogią infrastruktūrą, o elektromobilį galbūt įsigyti ir vėliau. Bet vis dėlto dar privačius namus turintys gyventojai, jie aktyvesni šiuo metu taip, yra, ne? Taip. Fiziniams asmenims kvietimai yra paskelbti, kada kvietimų gali tikėtis juridiniai asmenys? Šiandien ir labai greitai pasibaigus mūsų laidai beveik, nes mes rengiame ir darome viską, kad 12 valandą kvietimus paskelbtume, tai tikimės, kad taip ir vyks, o jeigu ir bus kažkokie nukrypimai, tai jie tikrai bus nežymus ir drąsiai galiu pasakyti, kad po pietų tikrai jau ir juridiniai asmenys, tai yra tiek įmonės, tiek daugiabučių namų bendrijos, tiek administratoriai ir šį kartą, pirmą kartą ir apšvietimo tinklų valdytojai galės teikti paraiškas. Ir paraiškas galės teikti tiek savo darbuotojų ar gyventojų reikmėms ir tiek savo įmonės reikmėms. Tik jos turės išlikti privačios. Taip, kokios bus ten tos pagrindinės jiems keliamos sąlygos, kad jie galėtų gauti paramą? Taip, tai jie tiesiog turi na, atitikti reikalavimus, tai reiškia, na, gali ištinkamo, taip vadinamo, pareiškėjo rato, atinkamas ratas yra tikrai platus, tai tiek visos, tiek viešos, tiek privačios įstaigos, įmonės, organizacijos, daugiabučio namų, bendrijos ar namų administratoriai ir, kaip ir minėjau, pirmą kartą ir apšvietimo tinklų valdytojai ir ką aktualu žinoti, kad šį kartą tinkamas
išlaidų patyrimas bus jau nuo praėjusių metų balandžio pirmos dienos. Ir kodėl mes taip padarėme, tai mes tikrai siekiame, kad tiesiog nepajustų nei gyventojai, nei įmonės to etapiškumo, kad mes baigėme pirmą kvietimo etapą ir tie, kas per tą laikotarpį nusprendė, kad nori įsirengti ir atitiks mūsų nustatytas sąlygas, kad jie galėtų pateikti paraišką, gauti patvirtinimą ir susikompensuoti lėšas. Tik labai svarbu, kad išlaidos būtų patirtos ne anksčiau kaip balandžio pirmą. Išskyrus yra viena išimtis didelėm įmonėm, bet čia jau yra tiesiog pagal valstybės pagalbos reglamento reikalavimus ir dėja didelės įmonės, tai jos tos, kurios turi virš 250 darbuotojų, na ir kitus atitinka didelėm įmonėm taikomus rodiklius, tai jau paraiškos bus tinkamos tik tai nuo pateikimo dienos. Taip, į kokios paramos dydį gali pretenduoti, na, pirmiausia, individualių namų ir daugiabučių gyventojai? Taip, tai tos paramos dydis labai varijuoja ir aš gal net nesakysiu konkrečių skaičių, nes tikrai jų yra ne vienas, tik paminėsiu ribas, kad įsivaizduoti tiesiog, nes tas paramos dydis priklauso nuo keleto sąlygų. Visų pirma, ar tu įsirengi ant sienos ar ant žemės. Jeigu įsirengi ant sienos, yra paraiškos dydis šiek tiek mažesnis ir, pavyzdžiui, individualių namų gyventojams jis varijuoja nuo 500 eurų, jeigu ant žemės 700 eurų. Taip pat priklausys ar su dinaminio galios valdymu, ar be dinaminio galios valdymo. Ir su dinaminio galios valdymu yra šiek tiek didesnė kompensacija apie 100 eurų. Tai jeigu įsivaizduom, kad tarkim 500 su dinaminio galios, tai, na, tai yra ta didesnė riba. Jeigu be dinaminio galios valdymo, gauni šiek tiek mažesnę lėšų sumą. O patraukliausias sąlygas gauna daugiabučių namų bendrijos. Jos gali gauti finansavimą netgi iki 2600 su trupučiu eurų. Ir kodėl taip yra nustatyta, tai visų pirma ir todėl, kad taip skatinama ir ta dalymosi ekonomika, nes tokiu atveju yra efektyviausiai panaudojama, yra daugiau gali įrengti prieigų, tai jiems yra ir didesnis finansavimas. Bet vėlgi kiekvienu atveju irgi priklauso ar ant sienos, ar ant žemės. O šiuo atveju privačios įstaigos jos gaus nuo 600 iki 1000 ir jeigu apšvietimo infrastruktūros valdytojai, tai jie gaus nuo 600 iki beveik 800. Mhm. Bet taip, iš to, ką jūs kalbate, tai ant sienos įsirinkti yra pigiau, ar ne, negu taip, bet ant žemės. Taip, bet kiekvienas turi žiūrėti, kokias turi galimybės ir todėl ir sudaroma tiesiog na, galimybė pasirinkti. Ir ta galimybė pasirinkti su šiuo kvietimu yra padaryta daug lankstesnė negu buvo. Ir todėl mes ir rengiame tos etapus netgi, nors irgi daugelis ir iš rinkos mūsų klausė, o kam jums tie etapai, galbūt paskelbkite ir iki pat pabaigos laukite tų paraiškų, kol pasibaigs pinigai. Bet vis tik mes pirmą kartą Lietuvoje finansavome privačių elektromobilių įkrovimo prieigų įrengimą ir patys matome, kad pas mus dar elektromobilumo tempai išlieka, na, jie vis auga, tačiau vis viena nėra pakankami ir jeigu mes lygintumėme su ten Niderlandais ar panašiai, tai tikrai mums dar toli ir todėl mes turėjome na, įsitikinti ir pasižiūrėti, kas yra aktualiausia, kokios sąlygos yra reikalingos tiek, kiek mūsų nepriboja tie jau ES lėšų panaudojimo reikalavimai, ką mes galime padaryti lanksčiau ir dėl to būtent ir atsirado ta galimybė rinkti arba su dinaminio galios valdymo, arba be dinaminio galios valdymo, kad pati ar žmogus, ar įmonė pasižiūrėtų savo turimą įvado galę ir nuo jo jau spręstų, ar jam reikia, ar nereikia. Lygiai taip pat ir padidinome galingumą
dėl kurių buvo galima kreiptis. Nes anksčiau buvo galima kreiptis gyventojams, tai maksimaliai tik iki 11 kW galios, dabar padidinome iki 22. Įmonės, juridiniai asmenys gali kreiptis iki 44 galios. Tai čia irgi tokios platesnės galimybės yra pasirinkti. Taipogi nustatėme mažiau pateikiamų dokumentų, tai nereiškia, kad jų nereikia turėti, nes irgi dažnai klausia gyventojas, kad jeigu aš gyvenu, pavyzdžiui, daugiabutyje ir aš visai nenoriu, kad kažkas ten įsirengtų mano bendro naudojimo patalpoje ar panašiai, tai šiuo atveju tai, kad mums nereikia pateikti tos bendrijos sprendimo ar panašiai, tai nereiškia, kad jo nereikia gauti, nes visa turi atlikti pagal tiesiog nustatytas tvarkas, tik tam, kad būtų greitesnis procesas, na, nebūtų perteklinio tikrinimo ir jis būtų operatyvesnis, mes tokių dokumentų neprašome mum teikti kartu su paraiška. Tai visa tai išryškėjo po pirmojo etapo, kad na, būtent to reikia labiau žmonėms, ar ne? Taip, nes mes irgi organizavome susitikimus, prašėme teikti pasiūlymus, galų gale girdėjome, ką mums sako, kai vertina paraiškas, nes visiems mūsų tikslas yra, na, efektyvus lėšų panaudojimas, sudarimas galimybės turėti patogią privačią infrastruktūrą ir tuo pačiu neapsunkinti gyventojų. Taip, dabar ką gyventojams, ką juridiniams asmenėms būtų svarbu žinoti, jau planuojant teikti paraišką finansavimui gauti ir, na, taip sakant, būtų kokie pagrindiniai akcentai, ką jie turėtų kreipdėmėsi. Taip, tai jeigu jau dabar kalbame apie dabartį, tai yra dabar vykstančius kvietimus, tai tikrai turi žinoti ir jiems svarbu mano paminėtas jau išlaidų tinkamumo laikotarpis, kad jeigu aš esu įsigijęs jau nuo balandžio mėnesio privačią elektromobilio prieigą, tai mano išlaidos gali būti tinkamos, aš galiu prašyti, tačiau ta elektromobilio stotelė, jinai irgi turi atitikti reikalavimus. Jinai turi būti nauja ir yra nustatyti reikalavimai tiesiog pačiai stoteliai techniniai dėl smūgių, drėgmės ir panašių jau sąlygų, kur atsivertę pas mus paprastai ir aiškiai parašyti tie techniniai parametrai tiesiog. Ir, na, tai yra praktiškai ir pagrindiniai dalykai, lygiai taip pat gali, jeigu, pavyzdžiui, yra vyresnio amžiaus žmogus, tarkim, arba neturintis laiko ir jisai nenori ar neturi laiko pats teikti paraiškos, tai jis gali įgalioti kitą asmenę ir tik tai mums turės pateikti įgaliojimą. Tai į tai turėtų atkreipti dėmesį. Ir kitas dalykas, kurį mums tikrai, na, išryškėjo iš pirmojo kvietimo etapo, bet tikrinant, nes mes tiesiog neprašėme irgi pateikti ten dokumentų pagrindžiančių turto ar nuosavybės teisę, ar panaudos teisę, na, ar kitais teisėtais pagrindais ten, kur rengiama stotelė, tokių dokumentų mes neprašėme, mes patys tikrinome registrų centre. Bet išaiškėjo, kad daugiabutis nėra visai jau daugiabutis, jis taip neįregistruotas. Na, ar panašus niuansai. Tai gyventojai tikrai turi pasižiūrėti ir jeigu ten jo patalpos netitinka, jis nėra individualus, nėra poilsio paskirties, nėra daugiabutis, tai turi pažiūrėti, kokie registrų centro duomenys, nes mes tikriname pagal juos ir kad nebūtų to tokio nepasitenkinimo, kad yra atmetama. Taip. O dar toks klausimas, ar gali paraiškas teikti tie, kurie, na, jau yra įsirengę privačias elektromobilių įkrovimo prieigas savo lėšomis ir taip. Dabar jie norėtų kažkokios tai kompensacijos? Taip. Tai kaip ir minėjau, tai yra vienas iš tų gerųjų lankstumo elementų, kad jeigu įsirengėte, bet įsirengėte ne vėliau kaip nuo šių metų balandžio pirmos dienos, tai galima, tai yra, atsiprašau, ne anksčiau, kaip iki balandžio pirmos dienos, tai galima teikti. Svarbu, kad, na, nebūtų anksčiau išrašytos visos sąskaitos faktūros įrengimą patvirtinantis dokumentai. Bet po balandžio pirmos, jeigu išsisirengėte balandžio pirmą ar vėliau, galite jau kreiptis ir jums tikrai
nebūtina turėti elektromobilio. Jūs jį galite dar planuoti įsigyti. Tai čia tai atsakant į tą klausimą, kągi pirmiausia reikėtų, ar ne, įsigyti ar įkrovimo stotelę pasistatyti, ar elektromobilį įsigyti. Tai ne. Galima įsirengti taip. Ir be automobilio. Taip, jeigu jūs galvojate, kad ketinate įsigyti, ypač tie jau jeigu kalbant apie gyventojus ir galų galiai ir apie įmonės, irgi tas pats, kad jeigu ypač tie, kas turi savo nuosavą saulės elektrines ir panašiai, tai tam, kad jas maksimaliai išnaudoti tą jų kuriamą pridėtinę vertę, tai tikrai tik yra vienas iš būdų turėti ir elektromobilį ir turėti privačią elektromobilio įkrovimo prieigą. Ir jeigu apie tai masto gyventojai, o skatiname apie tai mąstyti, nes Europa keliauja ir ne tik Europa, ir bendrai pasaulis svarsto apie reikalavimus, kad uždrausti vidaus degimo variklius varomos automobilius tiekti į rinką, tai yra puikia proga tam pasiruošti, kol valstybė skiria tam ir finansinės paskatas. Taip, aš dar norėjau paklausti jūsų vis dėlto tie pagrindiniai akcentai, ką paramos gavėjas turėtų labiausiai kreipti. Dėmesį, kad jo paraiška būtų pripažinta tinkama finansuoti. Dar padėliokime tuos akcentus pagrindinius, kad žmogus jau būtų maksimaliai pasiruošęs ir maksimaliai, kad mažiau siurprizų jam būtų. Taip, tai kad paraiška būtų tinkama finansuoti, pirmas dalykas, jūs turite būti tinkamas pareiškėjas. Antras dalykas, jūs turite atitikti jūsų stotelę, nustatytus techninius parametrus, kurie yra nurodyti, ji turi būti nauja ir turi būti tam tikrų galių ribose, neviršyti. Gyventojam 22 kW, įmonėms 44 kW, o apšvietimo tinklų valdytojams 22 kW. Tai tą irgi privaloma pasižiūrėti. Taipogi, kaip minėjau, turi būti pasitikrinta, kur statoma, ar yra sutvarkyti registre duomenis ir ar tie pastatai atitinka tuos tinkamo pareiškėjo šiuo atveju ratą. Na, ir turi dar įvertinti be abejo savo galias. Ir nuo to priklauso, ar rinktis su dinamine gale, ar su nedinaminiu galios valdymu. Mes bendrai taip saugumo dėliai rekomenduojame tą dinaminio galios valdymą. Dėl to ir buvo nustatyta pirmame kvietime tokios sąlygos, bet čia jau turi įvertinti. Ir jeigu yra saugus reikalavimai, turi būti, yra pakankamai galios, tai gali pats jau gyventojas ar įmonė ar panašiai. Dinaminis spręsti. Galios valdymas. Kas tai būtų, gal kažkam kyla klausimų. Taip, tai jeigu taip labai labai paprastai kalbant, tai yra tiesiog jau galios sureguliavimas, ta prasme, kad jeigu jūs grįžtate namo, jungiate skalbyklę, įsijungiate televizorių, gal dar ir kompiuterį kraunate ir telefoną, ir tuo pačiu, jeigu elektromobilis kraunasi, kad tiesiog būtų suvaldomas su energija ir nedingtų elektra, tai kad būtų subalansavimas šiuo atveju. Suprantama. Tai dabar dar norėjau paklausti, vis tiek žmonėm kils nebejotinai visokių klausimų rengiant paraiškas. Galima gauti kažkokią konsultaciją, kur pasikonsultuoti galima būtų? Taip, tai mūsų agentūros puslapyje, tai tie galima gauti informaciją dažniausiai užduodamose klausimuose, jeigu, tarkim, gyventojas ar įmonė turi ūpo skaityti. Lygiai taip pat mes turime ir skelbiamus telefonus, kur galima irgi paskambinti ir pasikonsultuoti. Ir šiuo atveju įmonėms planuojame spalio mėnesį organizuoti ir mokymus. Kodėl tik tai įmonėms, organizacijoms ir bendrijoms, tai tiesiog, kad gyventojų mes tą darome vis vien nuotoliu ir fizinių asmenų ratas tikrai labai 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 didelis, tai čia jau būtų ir techniškai sudėtinga tą suorganizuoti, todėl labiau tas individualus konsultavimas vyksta, o atskirai
juridiniams asmenims mes ir suorganizuosime, pakviesime registruotis ir sudalyvauti mokymuose, kur mes trumpai labai, bet jau detaliau negu čia aš kalbu, tiesiog pereinant per visus paraiškos etapus ir panašiai pateiksime tą visą žinotiną informaciją. Dar labai svarbu data, iki kurios na, galima teikti paraiškas ir kaip greitai gali baigtis pinigai, ar ne, kas pirmesnis, tas gudresnis, ar kaip čia? Taip, principas, kas pirmesnis, kas atitinka ir gauna, bet tų pinigų nereiktų jaudintis, jų yra nemažai, 45 milijonai iš viso skirti bendrai visiems pareiškėjams ir gyventojai, tai yra fiziniai asmenys, jie gali kreiptis iki kitų metų rugsėjo 30 dienos. Ir mes tikimės, kad tas mūsų dabar paraiškų srautas didelis nėra taip, kad gyventojai neišgirdo ir pagalvojo, kad šių metų rugsėjo 30, tai turiu nuraminti tikrai iki kitų metų. Dar metai. Taip, taip, nebent netikėtai baigtus anksčiau šiuo atveju lėšos, bet bendrai mes esame tokį terminą numatę. O šiandien paskelbtame kvietime, kuris galios juridiniam asmenim, tai bus iki kitų metų birželio pabaigos, išskyrus apšvietimo tinklų valdytojus, jiem bus trumpesnis laikas, tai bus iki šių metų pabaigos. Ir kodėl tas trumpesnis laikas nustatytas? Tai todėl, kad tiesiog jiems ir galimas ilgesnis įgyvendinimo terminas. Nes tiek gyventojams, tiek įmonėm per metus nuo mūsų finansavimo rašto skirimo datos turi įsirengti stotelę, na, su prieigomis ir pateikti mums paraišką. O apšvietimo tinklų valdytojai turės kiek ilgesnį laiką negu metai. Jie turės 18 mėnesių, nes tiesiog tai yra ir techniškai sudėtingiau tą padaryti. Na ir dar norėjau paklausti vis dėlto, kokios tos tendencijos ne tik mūsų šalyje, bet apskritai Europoje, ar koks yra tas viešų ir privačių įkrovimo prieigų santykis, ko yra daugiau ir kaip ten keičiasi viskas. Ta geroji rekomenduojama praktika yra sakoma, kada apie 90% turėtų vis tik krautis namuose. Ir kodėlgi ta kyla natūralus ar ne klausimas, tai visų pirma, todėl, kad tai yra tiek pigiau, tiek patogiau. Ir orientuojamasi, kad viešos prieigos tai būtų labiau skirtos ir jos būtų greito krovimo, didelės galios, kad jeigu keliaujate, kaip dabar užsukame į benzino ar dizelino ar panašiai kolonėlę, prisipilame ir važiuojame, taip ir čia planuojama, kad į viešasias prieigas toks turėtų būti greitas krovimas, o gyventojai namie turėtų ar darbovietėse galimybės pasikrauti savo elektromobilį ir tą padaryti pigiau, nes mūsų agentūros skaičiavimai rodo ir netgi praėjusiais metais, kuomet rugpjūčio mėnesį mes turėjom rekordinės kainas, net ir tuo metu elektromobiliu buvo važiuoti taip pusantro karto pigiau nei tiesiog iškastinio kuro varomo elektromobiliu. Ir kitos šalis taipogi mes girdime ir neseniai buvo viešoji spaudoj paskelbtas straipsnis, kad ir Vokietija atsisako plėsti tokiais tempais, kokiais planavo viešųjų stotelių prieigo tinklą, nes irgi mato, kad taip efektyviau bus. O Lietuva taip panašiai ir svarsto, nes mes, kaip tik ir mūsų agentūra, finansuos virš 53 tūkstančių elektromobilio prieigų į krovimą. Ir jeigu įsivaizduoti, ką tai reiškia, kiek dabar mes turim viešų, tai pagal viešai skelbiamos susiekimo ministerijos duomenis, tuos, kuriuos mes matome, kad šiuo metu tokių stotelių yra maždaug apie 1000 ir iki 30-ųjų metų ir planuojama įrengti dar kažkur tai apie 6000. Ir kaip tik praėjusią savaitę jie irgi paskelbė kvietimą, kur jau gali kreiptis dėl viešųjų tam, kas gali vykdyti tą veiklą įrengimo. Dėkui Jums labai už pokalbį. Priminsiu klausytojams, kalbėjom, kaip gauti paramą privačiai elektromobilio įkrovimo stoteliai, o su mumis buvo Lietuvos energetikos agentūros laikinai direktoriaus pareigas einanti Agnė Bagočiūtė.
Laida Ekspertai patarė yra užsakomojo pobūdžio ir rengiama Lietuvos energetikos agentūrai įgyvendinant jungtinį projektą privačių elektromobilių įkrovimo prieigų įrengimas pagal ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo planą Naujos kartos Lietuva, finansuojama ES ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo priemonės Next Generation EU lėšomis. Ekspertai patarė.